Į Grynas LT kreipėsi vilnietis Taras, kuris pro savo buto langą nuotraukose šią žiemą užfiksavo mūsų klimatui neįprastą spalvotą paukštį. Taro atsiųstas nuotraukas dabar ir matote savo ekranuose. Ornitologai mums patvirtino, kad šis paukštis tai kramerio papuga, kuri Lietuvoje fiksuojama jau kelerius metus iš eilės. Iš tikrųjų, socialiniuose tinkluose radome įrašus, kur žmonės taip pat dalinasi nuotraukomis, kuriuose užfiksuota ši papuga. Ir klausia, ar šios papugos pabėgo iš savo namų narveliuose, ar tiesiog sumaišiusios kryptį atskrido į Lietuvą. Ornitologas Marius Karlonas sako, jog pirmiausia reikėtų pasidomėti, kaip šie paukščiai atsidūrė Europoje. Iš tikrųjų, tai nauja visiškai paukščių rūšis Europoje visam žemynui. Natūraliai ši rūšis, tai kramerio papūga gyvena Afrikoje, Somalyje, paskui Pietinėje Azijoje, Indijoje, Nepale, Mianmare. Tai daugiausia būtent tose šalyse. Na, bet 19 amžiui, 20 amžiui vyko tokia kaip ir gamtinė revoliucija, visi norėjo praturtinti gamtą, prisivežė daug visokių egzotinių rūšių, įdomių, kuo spalvotesnis, tuo visi tempė į tą Europą, ypač kai pradėjo keliauti žmonės. Ir pradėjo jas veisti nelaisvėje, tai daugiausiai tų papūgų iš tikrųjų buvo veisiama ir Didžiojo Britanijoje, Belgijoje, Olandijoje. Na, bet ten gal šimtmetį tas veisimas jų nebuvo sėkmingas, jos buvo veisimas nelaisvėje, narveliuose. Ir tik tais iš tikrųjų 20 amžiaus viduryje, tai yra 1965 metais, Didžiojo Britanijoje buvo rastas pirmas perinčio paukščio lizdas. Ornitologas pasakoja, kad šios papūgos geba labai greitai prisitaikyti ir jau 1983 metais toje pačioje Didžiojoje Britanijoje buvo skaičiuojama nuo 500 iki 1000 natūraliai perinčių šių paukščių porų. Ir iš čia jos pradėjo plisti visoje Europoje. 2015 metų duomenimis Europoje buvo 90 atskirų populiacijų, o jose gyveno apie 85-90 tūkstančių papūgų individų. Bet visgi Mariaus Karlono klausėme, kaip ir kada jos atsidūrė pas mus Lietuvoje. Pas mus irgi, kadangi labai sparčiai plinta visą Europoje, 90 šalių perėjau 2016 metais, pirmą kartą įsiperėjo Lenkijoje. Kadangi ta rūšis plečiasi, prisitaiko prie šitų sąlygų, prie mūsų sąlygų, jei šios sąlygos tampa vis priimtinesnės, kai matome ir tas visuotinis atšilimas, tos šiltesnės žiemos, ta rūšis pradėjo plisti ir sėkmingai peržiemoti ir šiauresniuose regionuose. Tai kada pirmą kartą jos buvo pastebėtas? Lietuvoje pirmą kartą 2002 metais fiksuotas vienas individas buvo praskrido ties Nida. Tada dešimtmetį Lietuvoje kramerio papuga fiksuojama nebuvo ir tik 2012 metais vėl vienas individas pastebėtas Druskininkuose, vėliau Kaune, Klaipėdoje. Iki 2016 metų kramerio papugos individai Lietuvoje buvo fiksuojami nereguliariai. 2016 metais pasipylė stebėjimų iš tikrųjų jau skirtingų vietų. Nu, negalim sakyti pasipylė, bet tikrai toksai buvo, kad Vilniuje žmonės pradėjo siūsti nemažai stebėjo, tai į skirtingų vietų, tačiau vėliau analizuodami nuotraukas ir vietovės, nustatėm, kad tai turbūt buvo du individai skirtingi Vilniuje, kurie daugiausiai laikėsi Viršuliskiuose, Antakalnyje, iš kur tuose lazynuose, tuose regionuose ir viena šia Vilniaus rajone Kalniškėse. Tai buvo du skirtingi individai. Vėliau tą pačiais pačiais metais 2016 vienas individas stebėtas Birštone irgi sėkmingai iki žiemos laikėsi, o žiemą ten jau nuo rudens gavom pranešimą stebėtas ir Panevėžyje. Tai va, 2017 metais mes vėl gavom pranešimų iš to pačio Vilniaus, tose pačios regionuose žiemojo ir kaip žinau, ir iš jūsų, kad skaitytojai taip pat pastebėjo ir šią žiemą. Tai va, tai turbūt tas pats individas yra įsiklajojantis toks. Marius Karlonas sako, jog tai tik laiko klausimas, kad ta papūgų individai suras poras ir galės pradėti vesti čia jauniklius. Dabar Lietuvoje, aišku, stebim dar pavienius, bet yra turbūt tik laiko klausimas, kada tie individai suras porą, antrą pusę, vienas kitą ir tada jau galės vesti čia nais jauniklius. Nes tai, jeigu tokios žiemos ir toliau iš tikrųjų bus, tai labai didelė tikimybė, kad ta rūšis, ypač vakramerio papūga, jinai tikrai turi potencialą plisti į šiaurę, į rytus. Tai tikėtina iš tikrųjų, kad po kokių 10 metų galbūt jau bus tokia ganėtinai prasta, ypač miestų parkų rūšis, kaip yra vakarų Europoje, Belgijoje, Olandijoje, tai yra jos skraido net tokio būreliais, po 10-15 paukščių įprastai jos būna. Visgi ornitologas ragina nepamiršti, jog tai invazinė paukščių rūšis ir sako, jog štai vidurio Europos dalyje šių paukščių populiacijos didėjimas jau kelia didelių ekologinių problemų. Su invaziniais paukščiais žmonės dažniausiai, kaip ir sakau, dėl ko ta problema atsirado. Visi žiūri į išvaizdą, per tą emocinę pusę, graži papūga, tikrai didelė, jinai kaip krameris, tai 50 cm beveik ilgio, jinai didelė, tik aišku, kai tupi viršūnė to nesimato, įspūdingai atrodantis paukštis, nu, bet iš tikrųjų tai yra kenksmingas gamtai. Tai visų pirma, pagalbos
jos jam tikrai, tikrai nereikia. Be abejo, dar pas mumis, kai nėra tas tokios problemos, yra tik tais pavieniai paukščiai sutinkami, tačiau reikia labai po padidinimo stiklų laikyti. Nes vakarų Europoje tai yra didelė problema ir problema žemės ūkiui, tai yra tūkstantiniai būrei, kurie siaubia pasėlius ir ūkininkai su to stipriai kovoja, užima kitų paukščių buveinės, įstumia natūralius paukščius ir jau ten pradeda kovoti. Iš tikrųjų, rengiamos programos, kur bus mažinama tų kramerio papūgų ir kitų invazinių rūšių populiacijos, naikinamosios populiacijos, tiesiog kad išsaugoti tą natūralią mūsų Europos gamtą.